Jau 4 amžiuje prieš Kristų vienas svarbiausių gamtos filosofijos klausimų buvo žemės dydis ir forma. Įspūdingas bandymas juos ištirti buvo Struvės geodezinis lankas, sudarytas 19 amžiaus pirmoje pusėje. Šio lanko pirmieji skaičiavimai pradėti Vilniaus gubernijoje, kur matavimus organizavo caro armijos karininkas Karlas Teneris. Šiek tiek vėliau Estijos ir Latvijos teritorijose pradėtiems triangulacijos tinklo sudarimo darbams vadovavo Tartu universiteto profesorius Struvė, kurio vardu ir vadinamas šis unikalus lankas. Dideliems atstumams išmatuoti buvo sudaroma trikampių grandinė. Šių šimtus kilometrų besidriekiančių geometrinių formų kraštinės siekia vidutiniškai 27 kilometrus, o kiekvieną grandinės trikampį su bent vienu kitu trikampiu siejo viena bendra pagrindinė linija ir du bendri kampai arba punktai. Siekiant nustatyti tikslų dienovidinio ilgį ir apskaičiuoti geriausiai atitinkančio žemės formą ir dydį elipsoido parametrus buvo sutarta sujungti Tenerio ir Struvės triangulacijos tinklus. Naujasis lankas sudarė apie 2800 km ilgio liniją, kuri dabar tęsiasi per 10 valstybių. 2005 metais 34 išlikę Struvės dienovidinio lanko geodeziniai punktai buvo įtraukti į UNESCO pasaulio paveldo sąrašą. Tai buvo pirmoji tarptautinė siena kertanti nominacija. Objektas 19 amžiuje padėjęs patikslinti žemės dydį ir formą iki šiol turi nenuginčijamą mokslinę ir kultūrinę reikšmę. Struvės trianguliacinės sistemos matavimai siejami su Izaoko Newtono teorija, kad mūsų planeta nėra taisyklingo rutulio formos.